kai vieną dieną žmogus supranta, kad jis yra tik keleivis tarp žemės ir tarp dangaus, jis leidžiasi į piligrimystę tikėjimo kelionin, kad susitiktų su tuo, kuris yra amžinas ir tikras. Žmogus nuo pat savo atsiradimo nuolat judėjo, ieškodamas naujų tikslų, tyrinėdamas žemiškuosius horizontus ir gręždamasis į begalybę. Jis plaukė upėmis ir jūromis, kopė į šventuosius kalnus, kurių viršūnėje rodos susitinka žemė su dangumi. Žmogus nuolat žygiuoja per laiką ir erdvę, ženklindamas jį anapusinės tobulybės ilgesiu. Tikslas, į kurį veda piligrimų kelias, yra aiškus. Šventa vieta ar šventovė, kurioje įvyksta susitikimas su Dievu. Istorijos tėkmėje nuo pat pirmųjų amžių krikščionys išeidavo į piligriminės keliones, trokšdami pamatyti ir paliesti, o taip pat ir švęsti tikėjimo slėpinius tose vietose, kurios ženklino viešpaties Jėzaus gimimą ir gyvenimą šventojoje žemėje. Krikščionys lankydavo šventas vietas, kuriuose ypatingu būdu buvo gerbiama Dievo motina ir tas vietas, kur buvo gyvas šventųjų atminimas. Dar viduramžiais kupina įvairiausių pavojų, kurie simbolizavo ir dvasinio gyvenimo kelią, piligriminė kelionė buvo žengimas atgailos ir atsivertimo keliu. Taip pat tai buvo vidinio susivienimo su Dievu kelias. Lotyniškas žodis peregrinus apibūdino asmenį, keliaujantį per svetimas žemes, svetim šalį. Nuo 11 amžiaus sąvoka peregrinus pradėta apibūdinti asmenį, keliaujantį dėl religinių motyvų, o nuo 12 amžiaus sąvoka peregrinatio aiškiai apibūdinama kaip šventų vietų lankymo praktika. Tačiau ne kiekviena šventovė, ne kiekviena bažnyčia tampa piligriminės traukos vieta. Piligrimystės vieta yra išskirtinė, pasižyminti didelę tikinčiųjų trauką. Dažniausiai piligrimai gausiai lanko tą šventovę, kur yra išskirtinis šventas objektas, stebuklingų laikomas paveikslas, ar pati bažnyčia yra pastatyta netoli stebuklingų ir reikšmingų religinių įvykių vietos, kaip pavyzdžiui, pirmoji Europoje pripažinta Mergelės Marijos apsireiškimo vieta Šiluvoje. Šventos vietos yra labai įvairios. Jas galima klasifikuoti pagal įvairius požymius – reikšmę, tarptautinę, nacionalinę, regioninę ar individualią. Religinį objektą, kai šventa vieta yra lankoma dėl joje įvykusio apsireiškimo ar šventojo kapo, pagal kulto pobūdį, kai šventa vieta yra susijusi su Dievo motina, Kristumi ar šventaisiais. Šventos vietos susijusios su Kristumi, tai pirmiausia įvairios vietos šventojoje žemėje. Jėzaus gimimo, gyvenimo vietos ir mirties vieta.
Nuo 17 amžiaus Lenkijoje ir Lietuvoje piligrimystės vietomis tapo Kalvarijos arba Kryžiaus keliai. Tai vietos pašvestos Kristaus kančios atminimui. Kryžius – Kristaus kančios ir krikščionybės simbolis. Kryžių kalnas simbolizuoja lietuvių tautos krikščionišką tikėjimą ir viltį nugalėti visas tautai, bendruomeniai, šeimai ar asmeniui iškilusias negandas. Populiarėja Dievo gailestingumo kultas. Vilniaus Dievo gailestingumo šventovėje yra gerbiamas gailestingojo Jėzaus paveikslas. Šventos vietos susijusios su Mergele Marija. Piligrimai lanko stebuklingus ir karūnuotus Dievo motinos paveikslus, skulptūras, lurdus, koplytstulpius. Atskira lankomų vietų grupė yra Marijos apsireiškimų vietos, pavyzdžiui, gausiai lankoma koplyčia Šiluvoje. Šiandien Lietuvoje piligrimai vyksta ne tik į Šiluvą, kur įvyko bažnyčios oficialiai patvirtintas Marijos apsireiškimas, bet ir į Keturnaujieną, Imbradą, Skiemonis ir kitas oficialiai nepripažintas apsireiškimų vietas Lietuvoje. Tokios vietos tai liaudies pamaldumo vietos, dieviškosios motinos globos troškimo vietos. Daug piligriminių vietų yra susijusios su žmonėmis, kurie yra ypač svarbūs religijai. Krikščionybėje tai bažnyčios tėvų, šventųjų ir dvasinių autoritetų gimimo, gyvenimo ir palaidojimo vietos. Pavyzdžiui, apaštalo Pauliaus kapas Romoje, bazilikoje už miesto mūrų yra gausi piligrimų iš rytų ir vakarų bažnyčių lankoma palaidojimo vieta. Šventųjų kultas – reikšminga katalikų bažnyčios istorijos dalis, o šventųjų kapai visais laikais buvo reikšmingos religinės piligrimystės vietos. Ankstyvosios krikščionybės šventosiomis vietomis dažnai tapdavo Romos kapinėse palaidotų kankinių kapai katakombose. Viduramžiais pakakdavo net mažos relikvijos fragmento pripažinti švento asmens dalyvavimą dabartyje. Vėliau dėl skirtingų priežasčių relikvijos paplito visame krikščioniškame pasaulyje, kurdamos naujas piligriminės vietas. Šventojo palaikai yra piligrimų pasišventimo priežastis. Būdami toje vietoje, kur guli šventojo palaikai, piligrimai tiki, kad jie gali užmegzti ryšį su pačiu šventuoju. Lietuvių tauta turi vienintelį šventąjį – Kazimierą, kurio palaikus ir relikvijas galima aplankyti Vilniaus arkikatedroje. Bazilikoje Marijampolėje yra palaimintojo Jurgio Matulaičio palaikai, gausiai lankomi maldininkų iš visos Lietuvos ir kitų šalių. Lietuvos piligrimai keliauja į jau senas tradicijas turinčias ir naujas katalikiškos piligrimystės vietas Lietuvoje.
Pagal lankymosi tradicijas, apsilankiusių piligrimų skaičių yra išskiriama apie 20 pagrindinių katalikiškos piligrimystės vietų Lietuvoje. Kiekvienais metais tūkstančiai piligrimų atvyksta prie nedidelio, bet garsaus kryžių kalno, atnešdami savo maldas ir viltis. Šis unikalus ir visame pasaulyje žinomas kryžių kalnas, kuriame žmonės ne tik iš Lietuvos, bet ir iš kitų kraštų padeda savo į kryžių, liudyja krikščioniškos bendruomenės pasitikėjimą ir ištikimybę Kristui bei jo kryžių. Kryžių kalnas primena ne tik atpirkėjo kančią bei mirtį, bet taip pat ir jo prisikėlimą ir išaukštinimą, o sykiu ir kiekvieno žmogaus išaukštinimą per kryžiaus slėpinį. Aš dažnai nuvažiuoju į kryžių kalną ir matau užrašus, kurie liudija apie žmonių meilę Dievui, jų dėkingumą Viešpačiui. Kartu jie kreipiasi į Viešpatį prašydami įvairių malonių, ir kartu įvairios organizacijos dėkoja Dievui, prašo palaimos. Tai yra ryšys su amžinaja meile prikalta prie kryžiaus. Kryžių kalnas išgarsėjo visame pasaulyje, kai čia 1993 metais rugsėjo mėnesį apsilankė popiežius Jonas Paulius II ir laimino ne tik Lietuvą, bet ir visą krikščioniškąją Europą. Pirmieji kryžiai Jurgaičių piliakalnyje atsirado dar 19 amžiuje. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose kryžiai paminėti 1850 metais, nors jų atsiradimas dažniausiai siejamas su 1831 metų sukilimo prieš caro valdžią numalšinimu ir represijomis. Dar daugiau kryžių buvo statoma po antrojo 1863 metų sukilimo prieš caro valdžią. XX amžiaus pradžioje kryžių kalnas jau buvo plačiai žinomas kaip sakralinė vieta. Kryžių kalną gausiai lankė žmonės, čia vykdavo pamaldos. Ypatingą reikšmę kryžių kalnas turėjo sovietinės okupacijos metu 1940-1990 metais. Sovietinis ateizmas siekė išrauti krikščionybę su šaknimis, tačiau persekiojamų žmonių pasitikėjimas Dievo tik dar labiau augo. Kaip tikėjimo liudijimas bei jo išraiška augo ir pats kryžių kalnas, atgimstantis po kiekvienos nakties. XIX metais atgavus nepriklausomybę, kryžių kalno statusas visiškai pasikeitė. Jis tapo ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio savastimi.
Katedra Vilniuje, kaip krikščioniškosios Lietuvos simbolis, savitai atspindi visus Lietuvos istorijos laikotarpius. Pastatyta karaliaus Mindaugo toje vietoje, kur buvo pagoniška šventykla, ji neužilgo sudegė. Vėliau katedra Vilniuje 1388 metais pastatė jo gailą, o po gaisro ją atstatė Vytautas Didysis. Dabartinė mums pažįstama, didinga, klasicizmo stiliumi išpuošta katedra buvo pastatyta 1801 metais. Tokia ji išliko ir iki mūsų dienų. Katedroje yra vienintelio Lietuvos šventojo ir globėjo Kazimiero palaikai. Barokinė Švento Kazimiero koplyčia prie Vilniaus katedros buvo pastatyta 1636 metais ir į ją buvo perkeltas Šventojo Kazimiero karstas. Sovietmečio relikvijos ir karstas buvo pervežti į Švento Petro ir Povilo bažnyčią, o katedra paversta paveikslų galerija. 1988 metais katedra buvo grąžinta tikintiesiems. Vilniaus katedra buvo iškilmingai pašventinta ir į katedrą grąžinti Švento Kazimiero palaikai. Nuo tada Vilniaus katedra tapo gausiai piligrimų iš viso pasaulio lankoma šventovė. Metais, švenčiant Lietuvos vardo tūkstantmetį, čia tris dienas vyko tarptautinis Taize jaunimo susitikimas, kuriame dalyvavo keli tūkstančiai jaunų piligrimų iš daugelio pasaulio šalių. Tūkstančiai piligrimų kasmet aplanko garsiuosius aušros vartus ir stebuklingą į Dievo motinos paveikslą. Šio šventovės istorija prasidėjo dar 16 amžiuje. Totoriams pradėjus puldinėti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir vis tebesitęsiant karams su Maskva, Vilniaus miestas buvo apjuostas gynybinė siena ir įrengti vartai. Pagal seną viduramžių paprotį ant miesto vartų būdavo kabinami šventųjų paveikslai. Vėliau miesto siena neteko gynybinės reikšmės ir buvo nugriauta. Iki mūsų dienų išliko vieninteliai rytiniai medininkų arba įprastai vadinami aušros vartai, nes prie jų buvo pristatyta stebuklingo Dievo motinos paveikslo koplyčia. Viršum vidurinio ir šoninių langų matosi užrašas lotynų kalba. Gailestingumo motina, tavo apgynimo šaukiamės. Vilniaus aušros vartų paveikslą išgarsino iš Lenkijos 1626 metais atvykę vienuoliai karmelitai. Lietuvos valdovų ir didikų remiami karmelitai pasistatė čia didelį vienuolyną, prie kurio prisišliejo ankstyvojo baroko stiliaus Šventosios Teresės Avilietės bažnyčia.
bažnytinė vyresnybė paveikslo stebuklingumą oficialiai pripažino 18 amžiaus pradžioje. Ir nuo 1735 metų Vilniaus aušros vartuose buvo pradėti švęsti atlaidai. Aušros vartų Dievo motinos paveikslas buvo iškilmingai vainikuotas 1927 metais. Paveikslui suteiktas gailestingumo motinos titulas. Jau tuo metu aplink paveikslą buvo tūkstančiai stebuklingų išgyjimų ženklų – votų. Dauguma jų buvo panaudoti koplyčios sienų papuošimams. Šiandien Aušros vartų Dievo motinos paveikslas yra plačiai žinomas ir gausiai lankomas piligrimų iš Lietuvos, Lenkijos, Baltarusijos, Ukrainos ir kitų šalių. Daug šio paveikslo kopijų yra kitose bažnyčiose. Aušros vartuose 1993 metų rugsėjo 4 dieną meldėsi ir susirinkusius maldininkus laimino popiežius Jonas Paulius II. Ave Maria, gracia plena Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Išties didi paguda visiem pabūti prie gerosios motinos, apmastyti Kristaus prisikėlimą ir žengimą į dangų. Aušros vartų koplyčia yra įrengta ir Vatikane, Švento Petro bazilikoje. Popiežiumi išrinktas Jonas Paulius II 1978 metais tuoj po išrinkimo jau melstis būtent į Aušros vartų koplyčią Švento Petro bazilikos požemiuose. Kardinalem Voityla. Kalvarijos kelio ir jo stočių apmąstymas, primenantis Kristaus kryžiaus nešimo ir nukryžiavimo kelią, yra sena katalikų bažnyčios tradicija, paplitusi visame pasaulyje. Vilniuje jau daugiau nei 300 metų gyvuoja Vilniaus kalvarijos su 35 koplyčiomis, pastatytomis vaizdingoje Verkių vietovėje. Vilniaus kalvarijos buvo įsteigtos 1661 metais kaip padėkos Dievui ženklas už pergalę prieš rusų kariuomenę 6 metus trukusiame Rusijos ir Lietuvos kare. Kalvariją statė iš Liublino pakviesti dominikonų vienuoliai. Kalvarijų kūrimo darbus po 8 metų užbaigė ir jas pašventino Vilniaus vyskupas Aleksandras Sapiega, pavadinęs jas Vilniaus Verkių kalvarijomis. Nuo tada į šią Jeruzalėje esančią Kristaus kryžiaus kelią primenančią kalvariją ėmė plūsti maldininkai. Kai 1850 metais dominikonų vienuolynas prie kalvarijų caro valdžios įsakymu buvo uždarytas, kalvarijų kryžiaus kelias tapo visos Lietuvos
ypač Vilniaus krašto lietuvių, gudų ir lenkų piligrimų lankymo vieta. Iš carinės Rusijos atgavus laisvę, visi, kas tik galėjo, keliaudavo į Vilniaus Verkių kalvarijas. Eidavo ir važiuodavo ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Latvijos, Baltarusijos, Lenkijos, Ukrainos ir Rusijos. 1941 metais, prasidėjus sovietiniai okupacijai, buvo uždrausta lankyti Vilniaus Verkių kalvarijų kryžiaus kelią. Ši vieta buvo panaudota prieš lėktuviniai gynybai. 1962 metais sovietų valdžia beveik visas kryžiaus kelio koplyčias išsprogdino ir sugriovė. Tačiau sovietinė valdžia neįstengė sulaikyti maldininkų, kurie akmenėliais pažymėjo buvusių koplytėlių vietas ir melsdamiesi, pasitikėdami Dievo gailestingumu ir pagalba, būreliais ir pavieniui ėjo kryžiaus kelią. Atgavus nepriklausomybę, buvo pradėti Vilniaus Verkių kalvarijų koplyčių atstatymo darbai. 2002 metais, sekminių dieną, lygiai po 40 metų, kardinolas Audrys Juozas Bačkis pašventino atstatytas kalvarijų kryžiaus kelio stotis. Nuo tada čia gausiai lankosi maldininkai, malda ir giesme sekdami Kristų jo kryžiaus kelyje į mirtį ir prisikėlimą. Daug piligrimų kasmet sulaukia šventovė Trakuose, garsėjanti Dievo motinos stebuklingų paveikslų. Kasmet į Trakus keliauja jauni piligrimai iš Vilniaus, taip pat maldininkai iš aplinkinių parapijų, bei piligrimai iš užsienio šalių. Trakų bažnyčia 2009 metais šventė 600 metų jubiliejų. Bažnyčia Trakuose 1409 metais fundavo ir pastatė Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas. Kasmet vykstanti piligriminė kelionė iš Vilniaus aušros vartų gailestingumo motinos šventovės į Trakų Dievo motinos Lietuvos globėjos šventovę turi gilias tradicijas. Pirmą tokią maldingą kelionę iš Vilniaus į Trakus 1604 metais surengė Vilniaus vyskupas Benediktas Vaina. Savo maldose piligrimai prašė Dievo motinos užtarimo, kad būtų atitolintas siautintis badas, maras ir liūtys. Visą kelią nuo Vilniaus į Trakus vyskupas Vaina ėjo basas. Kas mylė procesiją sustodavo ir jėzuitai sakydavo pamokslus. Liūtys ir maras liovėsi siautėje,
o pirmoji Lietuvoje piligriminė kelionė davė pradžią kasmetiniams maldininkų žygiams į Trakus. Trakų mergelės Marijos apsilankymo bažnyčia maldininkų dėmesį labiausiai traukdavo dėl malonėmis garsėjančio paveikslo, kuris yra seniausias Lietuvoje Dievo motinos atvaizdas. Pasakojama, kad šį paveikslą Lietuvos didžiajam kunigaikščiui Vytautui padovanojo Bizantijos imperatorius Emanuelis II krikšto proga, o Vytautas jį dovanojo paties funduotai Trakų bažnyčiai. Nuo pirmų dienų Trakų Dievo motinos paveikslas ėmė garsėti stebuklais. Po 50 metų paveikslas jau buvo apkabinėtas padėkos votais. 17 amžiuje stebuklai buvo pradėti registruoti ir paskelbti knygelėje. Trakų Dievo motinos paveikslas 1718 metais buvo karūnuotas popiežiaus Klemenso XI atsiųsta auksinė karūna. Tai buvo antroji šventojo paveikslo karūnacija tuo metinėje Lietuvos ir Lenkijos valstybėje, nes metais anksčiau, 1717, buvo karūnuotas ir Čenstachavos Dievo motinos paveikslas. Kiekvieną rudenį dešimtys tūkstančių piligrimų kasmet atvyksta į Šiluvą, jau 40 šimtmečius garsėjančią pirmojo Europoje mergelės Marijos apsireiškimo patvirtintų katalikų bažnyčios. Šiluva yra pagrindinė Kauno arkivyskupijos piligriminė šventovė ir šiuolaikinės piligrimystės centras, sutraukiantis didelius būrius piligrimų ir iš Lietuvos, ir iš užsienio šalių. Čia atvykstantys piligrimai lanko Marijos apsireiškimo vietą koplyčioje ir šalia esančią Šiluvos baziliką. Abi šią šventovę savo atvykimu 1993 metais yra pagerbęs popiežius Jonas Paulius II. Ačiū. Ačiū, ačiū.
Šiluvą maldininkai net ir iš tolimų vietų, pavyzdžiui, iš Prūsijos žemės, pradėjo lankyti labai seniai. Šiluva kaip stebuklinga ir maldininkų lankoma vieta buvo žinoma dar prieš garsųjį švenčiausios mergelės Marijos apsireiškimą, kuris čia įvyko 1608 metais ir vėliau buvo oficialiai katalikų bažnyčios patvirtintas. Šiluva ėmė garsėti 15 amžiuje. 1457 metais vietos dvarininkas Petras Gedgaudas, ištikimas kunigaikščio Vytauto bendražygis, pastatė pirmąją medinę Šiluvos bažnyčią ir jai dovanojo švenčiausios mergelės Marijos paveikslą atvežtą iš Romos. Šiluvos vardas yra susietas su pačia vietove. Miestelis įsikūręs sausose smėlingose žemėse, o jo apylinkėse yra išplitę pušynai. Nuo žodžio Šilas vietovė gavo ir savo dabartinį pavadinimą – Šiluva. 1608 metais Šiluvos laukuose įvyko nelauktas Marijos apsireiškimas ant to akmens, kur kitados stovėjo katalikų bažnyčia. Piemenys ten ganydavo bandą. Apie apsireiškimą Šiluvoje rašė vyskupas Motiejus Valančius ir 17 amžiaus Šiluvos bažnyčios archyvo dokumentas. Piemenys, beganydami bandą prie pat miestelio, pamatė ant didelio akmens bestovinčią moteriškę su kūdikiu ant rankų. Ji verkė. Vaikai nedrįsę prakalbinti, pasiuntė vieną iš savųjų pas kalvinų pastorių pranešti apie nepaprastą įvykį. Atėjęs pastorius su mokytoju ją paklausė. Ko verki? Moteris atsakė. Šioje vietoje buvo garbinamas mano mylimas sūnus, o dabar čia ariama ir sėjama. Tai pasakiusi, ji pradingo iš akių. Pasakojama, kad tuo metu vienas senas ūkininkas, nuo senatvės apakęs, paliudijo, jog apsireiškimo vietoje kadaise stovėjo senovinė katalikų bažnyčia ir dar atminė, kur buvo užkastas bažnyčios lobis. Vos atvestas į tą vietą senelis praregėjo ir nurodė vietą, kur reikėjo kasti. Taip buvo surasta skrynė su Šiluvos bažnyčios lobiu. Apsireiškimo garsas nuėdėjo per visą Lietuvos kraštą lyg varpas, žadindamas katalikų savimonę. Taip tolydžio Lietuvoje atgimė katalikų bažnyčia. Tiesėsi ir lietuvių tautos dvasia, nualinta bado, maro ir karų su švedais bei rusais. Apie tuos įvykius vyskupas Motiejus Valančius rašė. Paskelbtas švenčiausios Marijos apsireiškimas ant akmens ir įstatytas į didįjį altorių stebuklingas Dievo motinos su kūdikiu paveikslas patraukė iš visos Žemaitijos daugybę žmonių, kurie plūdo į švenčiausios mergelės Marijos gimimo atlaidus. 1674 metais karaliaučiaus auksakalys Laurynas Hofmanas padarė paveikslui auksuoto sidabro aptaisą, dengiantį Marijos ir kūdikio figūras. Šiam aptaisui buvo panaudota gausybė tikinčiųjų saukotų votų, kurie liudijo apie įvairius sielos ir kūno išgyjimus. Sovietiniai valdžiai Šiluva buvo kaip skaudi rakštis. Tikintiesiems Šiluva buvo ir liko viena brangiausių Lietuvos šventovių. Ypač atlaidų dienomis čia nesuvaldomai plūdo gausios tūkstantinės tikinčiųjų minios. Tai ypač erzino sovietinę valdžią, o tuo pačiu užtraukdavo centro Maskvos nepasitenkinimą. Per šilinės atlaidos sovietinis saugumas imdavosi visokiausių priemonių. Čia Šiluvoje knibždėte knibždėjo KGB agentų, kurie sekė tikinčiuosius. Iš Tytuvėnų į Šiluvą maldo žygyje dalyvaujantys maldininkai buvo fotografuojami ir filmuojami, o vėliau nustatoma jų tapatybė. Organizatoriai buvo areštuojami ir jiems keliamos baudžiamosios bylos. Sovietmetis Šiluvoje tapo ne tik pasipriešinimo, bet ir vilties palaikymo bei įtvirtinimo žmonių širdyse vieta. Kaip ir carinės Rusijos laikais, Šiluva sovietmečiu vėl tapo pasipriešinimo imperijai tvirtovė. Tvirtovė, kuri sudaryta ne iš akmenų, bet iš dievų pasitikinčių žmonių, kurie glausdamiesi prie Dievo motinos, kaip gyvėjai akmenys, statydinosi į šventovę dvasioje. Thank you.
Suvalkijos lygumose netoli Šakių, prie kelio į Kudirkos naumiestį esančiame Keturnaujienos kaime, jau keletą dešimtmečių gyvuoja gausiai piligrimų lankoma vieta. Prieš dešimtmetį čia pastatyta koplyčia byloja apie paprastai kaimo moteriai Anelei Matijošaitinei apsireiškusį Kristų ir Mergelę Mariją. Šie apsireiškimai įvyko gūdžio sovietmečiu 1969 metais, kai tikintieji buvo persekiojami ir dėl tikėjimo, ir dėl jo išpažinimo bei liudijimo. Iki šių dienų neišliko ta medinė senoviška kaimo troba, kurioje Aneliukė gyveno ir regėjo Kristų. Sovietmečių žmonės, alkani Dievo ir tiesos, išgirdę žinę apie Kristų, nepaisydami įvairiausių draudimų, gausiai keliaudavo į Keturnaujieną. Tada sovietinė valdžia, neberasdama kitų priemonių sustabdyti maldininkus, su žeme sulygino senąją sodybą, suarė laukus, sunaikindami bet kokius priminimus apie tikėjimo žinę. Senosios sodybos vietoje buvo padarytas aerodromas kolūkiui ir išasfaltuotas pakilimo takas laukus trešintiems lėktuvams kilti ir leistis. Tačiau tai buvo tik akių dūmimas. Pats aerodromas buvo labai mažai naudojamas, nes tai tebuvo ideologinio karo su tikinčiaisiais priemonė. Pati Aneliukė patyrė visokiausius persekiojimus ir susidorojimus, tačiau sovietinė sistema nei jos pačios, nei jos liudijimo apie Kristų nesugebėjo įveikti. Evangelijos tiesa, skelbiama sunkiausiomis persekiojimų sąlygomis, triumfavo. Ir šiandien Aneliukė, būdama garbingo amžiaus, gyvena atstatytuose namuose šalia koplyčios Keturnaujienos kaime. Kartu su ja gyvena Aneliukės gyvenimo misijai pasišventusi Irena. Sovietmečiu taip pat dėl tikėjimo patyrusi ir sunkius persekiojimus ir įvairius išbandymus. Tarybinio kolūkio aerodromo takas apvaizdos dėka šiais laikais tapo gausiai čia atvykstančių piligrimų automobilių stovėjimo aikštele. Nors oficialiai Katalikų bažnyčia šių apsireiškimų nėra patvirtinusi, tačiau minint pirmąjį apsireiškimą, kiekvienais metais lapkričio 14 dieną keli tūkstančiai piligrimų atvyksta į Keturnaujieną švęsti tikėjimo žinę. Kasmet sutraukianti tūkstančius įvairių kartų maldininkų, ir jaunų, ir vyresnių, kryžių šventovė tapo regimu Dievo malonės ženklu ant Dusios ežero kranto. Pirmasis, dar kuklus šventovės atstatymo ir gyvavimo jubiliejus, paženklina ir reikšmingą kryžių metamorfozę. Prisikėlus iš pelenų, buvusi kukli medinė kryžių koplyčia po sugriovimo sovietmečiu tapo iškilę visos Vilkaviškio vyskupijos šventovę. Lyg kelrodis ir švyturys gyvenimo audrose, kryžių šventovė ant Dusios ežero kranto jau 300 metus liudyje, kad Kristus yra pasaulio šviesa, gydanti neregių akis ir atverianti žmonių širdis priimti Dievo karalystės tiesą. Kryžių koplytėlės vieta pradėjo traukti maldininkus prieš 300 metų, kai čia vyko Lietuvos kariuomenės karai su švedais. Šioje vietovėje belaukiantys priešų lietuviai pastatė 3 kryžius toje vietoje, kur kariuomenės kapelionas aukojo šventąsias mišes. Ant vieno iš kryžių buvo pakabinta Barūnų Dievo motinos paveikslo kopija
išlikusi ir iki mūsų dienų. 18 amžiaus pradžioje, prabėgus keliems metams, toje vietoje, kur vyko karai su švedais, įvyko pirmasis stebuklas. Po kelių metų ten ėjo tom vietovėm vienas buvęs Lietuvos kariuomenės karys, invalidas, aklas, kurį vedė vienas žmogelis ten. Ir einant pro tuos kryžius, tas vedėjas jam sako, čia stovi trys kryžiai. Va, matau, tai kareivis sako, taigi aš čia buvau, mes čia melsdavome susirinkę, nuvesk mane prie tų kryžių. Nuvedė prie tų kryžių ir jau paveikslo nebuvo, tik kryžiai tebe stovėjo. Ir jis sako, aš noriu čia pasimelst. Pradėjau melstis ir staiga jis praregėjo. Nu ir įvyko nuostabus tas toks praregėjimas, atgavo brangiausią turtą, akių šviesą. Tai kaip žmonėse pasklido gandas apie šitą įvykį, nu tai vėl pradėjo žmonių būriai rinktis į tą vietą, vėl pakabino tą paveikslą ir paskui po kažkiek laiko pastatė toj vietoj koplyčią. Ir ta koplyčia buvo gražiai pašventinta ir prasidėjo kryžių minėjimas Petrinių ir sekminių atlaidai. Daugelį garsių šventovių, kurias aplanko ir Lietuvos, ir užsienio piligrimai, apjungia 2007 metais Lietuvos vyriausybės patvirtintas Jono Pauliaus II piligrimų kelias. Šis kelias gimė siekiant pagerbti ir įamžinti popiežiaus, Evangelijos kalbėjo ir vilties piligrimo, Jono Pauliaus II 15-asias apsilankymo iškiliose mūsų krašto šventovėse metinis. Jono Pauliaus II piligrimų kelią įtraukta 16 žymių Lietuvos piligrimystės vietų. Šis kelias primena tai, kas skelbė į Lietuvą atvykęs gerosios naujienos liudytojas. Naujo, pilnatviško gyvenimo pagrindas yra Kristus. Jis yra kelias ir tiesa, per kryžių ir šventąją dvasę, dovanojantis naują gyvenimą. Tikėjimu, viltimi ir meilė pagrįsto gyvenimo pavyzdžių popiežius Jonas Paulius II pristatė Mariją. Į piligrimų kelią yra įtrauktos ne tik tos šventovės, kurias popiežius Jonas Paulius aplankė Lietuvoje, bet ir kitos jo dėmesio sulaukusios bei savo pamaldumo tradiciją garsios vietos. Kartu su Kryžių kalnu, Vilniaus arkikatedra, Aušros vartais, Šiluva, Trakais ir kitomis svarbiausiomis piligrimystės vietomis į Jono Pauliaus II piligrimų kelią patenka ir Kauno arkikatedra, kurioje popiežius apsilankė privačiai pasimelsti. Labai gerai atsimenu Jono Pauliaus vizitą Lietuvoje. Tai buvo mano vyskupiškos tarnystės pati pradžia. Jis buvo labai brangus kaip asmuo, kaip popiežius, kaip piligrimas. Mes apie jį buvom daug girdėję nuo jo išrinkimo popiežiumi. Tada jis ypač buvo brangus, kadangi buvome priespaudoje, o jis pasakė, kad kalbės tylos bažnyčios vardu. Ir 93 metai, kai jis atvyko į Lietuvą, kai buvo galimybė susitikti, buvo iš tikrųjų labai tokios brangios šviesios dienos,
Ir jo apsilankymas, manau, palietė daugybę žmonių ir visos mūsų tos dvasinės piligriminės vietos, kurias mes ir šiaip labai branginome, bet po popiežiaus Jono Pauliaus apsilankymo mes jas keleriopai labiau pradėjom branginti. Nebijokite, bičiuliai, nebijokite atverti durų Kristui. Jis pažįsta žmogaus širdį. Jis moka atsakyti į skaudžiausius jo nerimo klausimus. Jis kviečia mus kartu darbuotis, kurti tikrai laisvą, vieningą žmoniją. Į Jono Pauliaus antrojo piligrimų kelią patenka ir dvasiškai atgimstantis barokinis, buvęs Kamaldulių vienuolyno ansamblis Pažaislyje. Čia nuolat lankosi būriai piligrimų iš viso pasaulio. Kaune virš miesto dangun besistiebianti Kristaus prisikėlimo šventovė savo istoriją atspindi visą lietuvių tautos 20-ame amžiuje nueitą kelią. Kertinis akmuo, atvežtas iš Jeruzalės alyvų kalno, buvo pašventintas 1934 metais. Sovietmečių prisikėlimo šventovė buvo paversta radio gamykla. Šiais laikais atstatyta ir atkurta prisikėlimo šventovė tartum pažymi Jono Pauliaus antrojo ranka ir širdimi palaiminta ir visai tautai palinkėta dvasinį atgimimą.